Šito viešpatės žodžio skaitimo iš Mato Evangelijos 8 skyriaus skaitysim mes jį įdomiai. Neskaitysim viso skyriaus, tiesiog prisiminsime istorijas, nes aš manau, kad jūs puikiai žinote visus tos pasakojimus, todėl perskaitysime, priminsiu pasakojimą ir perskaitysime tik pačią reikalingiausią eilutę. Ir pradėsime nuo pirmos eilutės 8 skyriuje. Kai Jėzus leidosi nuo kalno, jį sekė didelės minios. Ir štai priejo rupsuotasis ir pagarbinęs jis sakė: Viešpatie, jeigu tu nori, tu gali mane pagydyti, ar ne? Koks buvo Jėzaus atsakymas? Jis palietė tą, kuris buvo neliečiamas ir kurio negalima buvo liesti. Jis palietė tą savo ranką ir sako: aš noriu, būk švarus. Ir raupsuotas jis pagijo tą pat akimirką. Jėzus uždraudė jam pasakoti, kad būtent per Jėzų Kristų jisai pagijo. Ir toliau pasakojimas. Taip, Jėzui sugrįžus į Kafarnaumą, prie jo priejo šimtininkas, maldaudamas: Viešpatie, mano tarnas guli namie paralyžuotas ir baisiai kankinasi, ar ne? Ir toliau Jėzus sako: einu aš jį ir pagydysiu. Kurį laiką ėjo, paskui šimtininkas sugalvojo nekviesti jo į namus, bet sako: tau nėra reikalo eiti į mano namus. Tu esi valdovas, kaip ir aš esu kareivių vadas. Ir kareiviams, kad aš įsakau, ką nors jie vykdo, taip ir tu įsakyk ir tarnai tavo padarys tai, kas yra reikalinga. Ir štai žodžiai, kuriuos aš noriu šį rytą akcentuoti, kartu su jumis apmastyti. Jėzus sako, tai girdėdamas Jėzus stebėjosi ir kalbėjo einantiems iš paskos. Iš tiesų, sakau jums, net Izraelyje neradau tokio tikėjimo, kaip pas tą šimtininką. Neradau tokio tikėjimo. Todėl sakau jums, daugelis atėjęs iš rytų ir vakarų ir susės dangaus karalystėje su Abraomu, Izaoku ir Jokūbu, o karalystės vaikai bus išmesti laukan į tamsybės. Ten bus verksmas ir dantų griežimas. Šimtingui jis pasakė: eik, tegal būna taip, kaip tu tikėjai. Ir tarnas jau pasveiko. Čia antra istorija. Ir trečias dalykas, kurį noriu šį rytą paskaityti, yra 16 eilutė. Vakarui atėjus žmonės sugabeno pas Jėzų daug demonų apsėstųjų. Jis išvarė dvasę žodžiu ir išgydė visus ligonius. Kad išsipildytų, kas buvo pasakyta per pranašą Izaiją, jis pasiėmė mūsų negalės ir nešė mūsų ligas. Amen. Nu va, ir trumpas komentaras toks. Kas mane užgavo beskaitinėjant šito Naujojo Testamento Evangelijos ištrauką, tai buvo viešpaties Jėzaus Kristaus išsakytas priekaištas Dievo karalystės vaikams. Reiškia jo tautai, jo pašauktiesiems žydams būti jo tauta, būti kunigais, priekaištas žmonėms, kurie buvo apdovanoti Dievo apreiškimu, Dievo galimybė pažinti Dievo tiesą. Galimybė gyventi taip, kaip Dievas moko. Jo? Ir vis dėlto viešpats Jėzus Kristus sako, šalia visų tų apdovanojimų, kuriuos jūs turite, kaip Dievo išsirinkimas, Dievo pašaukimas, Dievo apreiškimas, Dievo pažadėtoje gale, Dievo pažadėtasis palaiminimas dėl bendradarbiavimo, Dievo perspėjimas dėl bausmių, kurios seks, jeigu žydai kartais imtų ir nedarytų to, ką pasižadėjo jie daryti. Jo? Tarp kitko, bausmės, kada žydai matydavo, kad pradeda jiems nesisekti ir vykti tam tikri dalykai, tie, kurie būdavo gyvesni, kreipdavosi į apreiškimą ir matydavo, kad Dievas sako, jeigu tu neklausysi manęs, pirmą, padarysiu tą ir tą. Antrą, padarysiu tą ir tą. Trečią, padarysiu tą ir tą.
Ir tas žinojimas suveikdavo kaip stabdis ir kaip paraginimas atsigręžti, atgailauti, grįžti prie to, kas yra teisinga. Dievo bausmė nėra tam, kad nubausti arba atkeršyti už prasižengimą, bet tam, kad paprotinti ir sugražinti prie tiesos kelio. Taigi, Jėzus priekaištauja, sako, jūs turėt visokį tokį pažinimą, bet ko jums trūksta? Tikėjimo. Viską turit, a vis tiek elgiatės kaip žmonės, netikėdami, nepaklusdami, rasdami argumentus elgtis kitaip, negu kad Dievas sako ir panašus dalykai. Žodžiu, jūs gyvenate kūnu, kūniškai ir tuo, ką mato jūsų akis. O Dievo buvimo, Kristaus buvimo ir jo pozicijos nepripažįstate, nepriimate ir negyvenate tuo remdamiesi. Ir galvoju, gal visai šaunu šį rytą mums būtų iš tikrųjų prisiminti, vat, kas toks yra Jėzus Kristus. Kas toks yra Jėzus Kristus. Kas buvo Jėzus Kristus ir kas toks yra Jėzus Kristus, ar ne? Kada mes skaitome Evangelijas, mes matome, kad žemėje būdamas viešpats Jėzus Kristus darė daugybę ženklų ir stebuklų. Tokių darbų darė, kad žmonės tiesiog bėgo pas jį, sakydami, ei, va ten yra gyvybės šaltinis. Sergu, ką man daryti? Lėk pas Jėzų. Velnės apsėdo, ką man daryti? Lėk pas Jėzų. Nori kažkokio gyvenimo patarimo, nežinai, ką daryti? Lėk pas Jėzų, Jėzus atsakys, ar ne? Ir panašus dalykai. Net ir jeigu nuodėmės tave prispaudė, eik pas Jėzų, jisai atleidžia ir pagydo. Buvo Jėzus gyvas, mes pateisinam ir sakom, jo, buvo ženklai ir stebuklai, nes jie buvo ir reikalingi tam, kad Jėzaus asmuo būtų pristatytas žydams tai kartai, kaip gelbėtojas ir valdovas, ir žydai įkūnytų Dievo karalystę čia žemėje. Visa tai buvo reikalinga, kad žmonės suklustų ir sakytų, wow, kas čia toks? Taip? Ir kas gali, Zigmai, pažiūrė, kas ten beldžiasi į duris. Ir bet kada jau pereiname prie šių dienų, ir pradedam galvoti apie Jėzaus Kristaus asmenį ir Jėzaus Kristaus darbą, labai dažnai esame gundomi sakyti šitą, kad jokių pagydimų, jokių ženklų ir stebuklų, jokių stebuklingų kažkokių veiksmų jau nebėra, nes Jėzaus Kristaus nebereikia niekam pristatinėti. Ir va šitoj vietoj man norisi kažkaip paprieštarauti. O kas pasikeitė pasaulyje? Kas pasikeitė pasaulyje, kad Jėzaus Kristaus kaip galingo valdovo, kaip galingo gelbėtojo ir karaliaus viešpaties nebereikia pristatyti. Gal žmonės pasikeitė? Gal jis yra tikintis? Nieko panašaus. Todėl aš esu gundomas galvoti, kad iš tikrųjų gali būti, kad Jėzaus Kristaus va ta gale keisti gyvenimus, duoti išmintingus patarimus, gydyti ligas, išvaduoti pavergtuosius dvasiškai ir visaip kitaip, jinai niekur nedingo, bet mums trūksta tikėjimo. Va to tokio supratimo, su kuo mes turime reikalą. Kas tas Jėzus Kristus yra ir kas mes esame Jėzuje Kristuje. Ir kada mes gyvename su tokiu viešpačiu, kuris ženklų ir stebuklų nebedaro, nu, tai mes net neturim tokio impulso net ir tikėtis, kad kažkas įvyks tokio, kad kažkas įvyks stebuklingo, kažkas įvyks tokio didingo, kas paprastom žmogiškosim jėgom atlikti yra neįmanoma. Bet įsivaizduokit, koks būtų šaunus dalykas, jeigu yra įmanoma vykti ženklam ir stebuklam. Ir mes tikim, kad tai yra įmanoma. Ir mūsų tikėjimas ir Dievo gale susijungia rezultate kažkokiam, ar aiškiai kalbu. Jo? Ir
Keliais žodžiais noriu Jums priminti, ką Jūs jau tikriausiai žinot ir panašiai, kad Viešpats Jėzus Kristus po savo prisikėlimą įžengė į dangų ir atsisėdo Dievo Tėvo dešinėje jo soste. Laukia dabar, kol visi jo priešai bus sukloti arba paguldyti kilimėliu po jo kojomis. Važiai tariant, ar ne? Taip žmogiškai gražu įsivaizduoti. Jėzus Kristus sėdi soste ir visi jo priešai, prieštarautojai, netikintieji, bedieviai ir kas ten piktą darantis, jo, ateina, sugula ir Jėzus Kristus paskui jų nugaromis pereina jau ten, kur jam reikia pereiti, ar ne? Žinoma, tai yra tik tai žmogiška, kūniška, va ta iliustracija arba pavyzdys, kad mes suvoktume Kristaus didybę, kad suvoktumėm, kokioj vietoj bus dabar išdidus ir prieštaraujantis Dievui žmonės. Apie viešpatį Jėzų Kristų yra sakoma, kad jis yra Dievo dešiniai, jis valdo. Mato Evangelijos 28 skyrius, jūs atsimenat, prieš atsiskirdamas ir pakildamas į dangų, viešpats Jėzus Kristus davė nurodymą mokytiniams ir ypatingai 12 apaštalų. Jisai sakė, man duota kas? Sako, man duota visa valdžia dangų ir žemėj. Aš tik vakar skaičiau tą vietą ir pats savo galvoju. Nu, čia dabar. Mintis tokia, visa valdžia, kur ta valdžia? Ko jūs nematyt, kas čia dabar? Kodėl tas netvarka tokia pasaulyje ir panašiai? O jis sako, man duota visa valdžia dangų ir žemė. Ir toliau jisai sekia, sako, todėl jūs eikite ir darykite mokytiniais visų žmonės. Ja? Man duota valdžia, jūs eikite ir darykite. Ir va čia iššūkis, sako, jūs pasitikėkite manim, man duota valdžia dangų ir žemė. Aš valdau situaciją, aš valdau. O kūniškam vis norisi pasakyti, nu jo, valdai matai. Parodyk, jo, parodyk man, vat, šast ir parodyk man. Nesimato tos valdžios. Bet kas yra mums duota, taip, mes turim viešpaties apreiškimą paveldėtą iš tėvų, iš kitų tikinčiųjų. Jų mums buvo pasakyta, va toks yra Jėzus Kristus. Jėzus yra paskirtas būti tarpininku tarp Dievo ir žmogaus. Jis yra paskirtas tam, kad atleistų nuodėmes, atšvaduotų iš kaltės ir leistų Dievo palaiminimui ateiti į tavo gyvenimą. Jis pašalino prieštaravimą tarp tavęs ir tarp Dievo, suteikdamas savo paties prigimti per šventąją dvasį. Tu esi Dievo vaikas. Pabandykim čia, kaip kurie charizmatai sako, pakartokit, sakykit, aš esu Dievo vaikas. Dar kartą, aš esu Dievo vaikas. Bet savo tėvui aš nerūpiu. Amen. Jūs įsivaizduojat, jeigu mes turim šitą supratimą, jeigu jis persmelkia mus ir įsėda giliai į mūsų dvasį ir sakom, aš esu savo dangiškojo tėvo vaikas. Sako, net blogi tėvai. Ir tai kažkiek tai rūpinasi savo vaikais ir galvoja, kad ten kažką duoti jo. Argi Dievas yra blogas tėvas? Argi jis gali būti, kad tu jam nerūpėtum? Bet aš bijau, kad mums trūksta va to tokio mūsų pačių visiško pasitikėjimo ta tiesa tokia, kad aš esu Dievo vaikas, todėl Dievas manim rūpinasi. O ko jis rūpinasi? Visko rūpinasi, ar ne? Ir sugrįžtų prie laiško žydams pirmojo skyriaus. Verta paskaityti pirmąjį skyrių, kur yra parašyta, sako, praeitie Dievas kalbėjo žmonėms per pranašus, tik per žmonės. Dienų pabaigoje jis prabilo per savo sūnų Jėzų Kristų, kurį paskyrė visatos paveldėtųjų. Jėzus Kristus savo paties valia, savo paties žodžiu, savo paties sprendimu išlaiko visą visatą. Man taip, kas čia yra pasakyta? Ką čia nori pasakyti?
Jėzus savo jėgos žodžiu išlaiko visą visatą. Ir iš kitos pusės mes žinome, kad aš esu Jėzuje Kristuje. Ir Jėzus Kristus yra manyje. Ir Jėzus Kristus yra viso surinkimo galva. Gali būti, kad galbūt mes tikrai labai per mažai skiriam laiko, kad apmastyti va tą Jėzaus poziciją, su kuo mes turim reikalą, kame mes esame, kuo mes pasitikime, kuo mes esam kviečiami pasitikėti. Jo. Galbūt per mažai skiriame tam laiko ir tas žodis, tas apreiškimas nemaitina mūsų tikėjimo. Jeigu Jėzus yra visagalis, tai po 100 pypkių jis yra visagalis, ar ne? Taigi aš negalėčiau sakyti, Jėzau Kristau, jeigu tu visagalis, tai kaip čia yra? Kodėl tokių paprastų dalykų pas mane nėra, arba ten nevyksta tokių paprastų dalykų? Kodėl kamuoja mane ydos kažkokios, nelabai geros savybės kažkokios, abejonės, baimė, susirūpinimas, kartėlis, dar kažkokie dalykai, taip? Aš pati tu gesi dvasių valdovas, gydyk mano sielą. Kas mano širdy turėtų būti pagal viešpaties apreiškimą? Dėkingumas, ar ne? Meilė ir džiaugsmas ir susivaldymas. Visas dvasios vaisius. Aš galiu sakyti viešpatie Jėzau. Tu esi džiaugsmo šaltinis, mano ramybės šaltinis, kodėl aš kenčiu, kodėl aš verkiu, kodėl aš liūdžiu. Gydyk mano sielą, pakeisk mano šituos jausmus. Ir galbūt mes matysime kažkokius pasikeitimus, nes jis yra tas šaltinis, kuris mus godžia. Dar sugrįžtum prie Mato Evangelijos 8 skyriaus, tu pasakojimu apie šimtininką ir Jėzų Kristų, apie jų tą bendravimą ir pasekmes. Šimtininkas kažkokiu būdu, sunku pasakyti kodėl, bet šimtininkas sugebėjo jau tuo metu pripažinti Jėzų Kristų įderamą jo poziciją. Jisai sako, valdovė, ponė Jėzau iš Nazareto. Mano ponė, pats būdamas šimtininkas ir būdamas valdovas, jisai pripažįsta Jėzaus viršenybę ir sako, žinau, kad jeigu aš esu ponas, tai aš turiu valdinių. Jeigu tu esi ponas, dvasinis, karalius, taip, mesijas, kaip ten bebūtų, tai tu irgi turi valdinių. Šimtininkas pripažino poziciją, jis pradėjo elgtis pagal tai, ką jisai suvokė ir ką jisai suprato. O Jėzus yra valdovas. Ar jam būtina ateiti į namus, nusišluostyti kojas, nusiplauti rankas, melstis, dėti kažką, tai taip sako. Nieko panašaus nereikia. Tau pačiam nereikia niekur eiti, kad tu darbus padarytum. Pasakyk, įsakyk, pasiūsk ir bus taip, kaip tu sakai. Viskas. Šimtininkas sugebėjo pripažinti Jėzaus poziciją ir Jėzus dėl to jį pagyrė, sako, po 100 pypkių. Turit apreiškimą, žydai. Turit tradiciją. Turit protėvis, jų liūdėjimą. Viską jūs turit, bet Dievui deramos pozicijos nesuteikėt. Mes šiandienai galim sakyti, galbūt mes irgi esam pavojoje nesuteikti Jėzui Kristui savo dvasioje, savo šitam supratime, va tos deramos pozicijos, valdžios pozicijos, galybės pozicijos. Ir savo pačių buvimo nesuvokiam. Nes vis galbūt braunasi tam tikrą pagundą sakyti, ne, Dievas tikriausiai nelabai mane te myli, nes jeigu jis mylėtų, tai viskas būtų kitaip kažkaip. Galbūt verta būtų skirti laiko ir dėmesio, maldoj, va taip viešpatie, padėk man suvokti tave. Padėk man susikurti priešais save, va tą deramą tavo vaizdą, kad mano tikėjimas būtų paremtas ne žmogiškumu, ne kūniškumu, ne savo paties galimybių tuo įvertinimu ir gyvenimu pagal jas, bet tavimi Jėzu. Duok man elgtis taip, lyg tai tavo galia būtų mano galia. Tavo žodžio svoris būtų mano žodžio svoris ir panašus dalykai. Taip? Tai čia vienas toks paraginimas yra permastyti ir galbūt iš tikrųjų surizikuoti dar kartą, vėl iš naujo, pasitikėti Jėzumi Kristumi kaip turinčių valdžią dangui ir žemėj, kaip esančių bažnyčios galva,
galinčių vadovauti broliams seserim bet kuriam. Prisimenat mano praeito sekmadienio liūdimą. Ateina žmogus, nepažįstamas, svetimtautis ir sako, Dievas liepia man tau duoti pinigų. Kas jam liepia? Aš taip klausiu savęs, kas jam liepia? Va tokiu būdu Jėzus gali liepti tau. Jėzus gali būti liepti kitam broliui seseriai, taip? Kartais mes tikimės Dievo stebuklo kažkokio, viešpatie, padėk man. Ir po kiek laiko ateina koks nors brolis arba sesuo. Ir, nu, tarkim, aš švelniai sakysiu, gal galiu tau padėti? Ne, tu negali man padėti, nes Dievas man padės. O Dievas tai atsiuntė brolį ir seserį. Jis atsiuntė pagalbą per žmogų. Bet mes tikimės kažko, Dieve padėk man ir atstumėm tuos, kuriuos Dievas siunčia mums į pagalbą. Atsimenat anekdotą apie skęstantį ten ant stogo? Jo? Nebepasakosim jo, bet panašių būdų kartais mes elgiamės, taip? Dievas gali sakyti. Ir su mumis kas yra liūdniau, vat ko aš bijau, mūsų patirties karodo. Jeigu mūsų istorija yra tokia, kad mes rizikavom kažkada sakyti, viešpatie Jėzau, pasitikiu tavim, prašau tavęs, gelbėk mane šitoj ir šitoj vietoj. Ne, neišsipildė. Jau smūgis, ar ne? Paskui po kiek laiko vėl, viešpatie Jėzau Kristau, padėk ten ir ten dar kažkas, tai gelbėk mane. Ir vėl neišsipildė. Trečią kartą kažkur neišsipildė. Va tada ateina tas toks, po šimts pipkių, kas, nu, nelabai. Pasitikiu, nepasitikiu, bet atgalinio ryšio nėra. Va čia yra iš tikrųjų iššūkis mums ir mūsų tikėjimui. Galbūt reikėtų apsvarstyti savo nusivylimo priežastis. Galbūt reikėtų persvarstyti savo įsitikinimų priežastis. Ta prasme, pamatus. Įsitikinimo pamatus. Galbūt kartais mūsų viltis buvo neteisingos. Galbūt kartais mūsų prašymai buvo nepagristi. Ar dar kažkas to sunku man komentuoti. Bet vis tiek, nežiūrint į buvusius mūsų nusivylimus, noriu šį rytą paraginti dar kartą iš naujo apmastyti Jėzų, apmastyti Dievą, apmastyti Jėzų, jo poziciją ir savo santykį su juo. Ir surizikuoti, tikėtis daugiau, negu kad mes leidžiam savo tikėtis ir laukti iš Dievo dabar. Viliuosi aiškiai išsireiškiau jo. Dar kartą surizikuoti. Ir remintis viešpatės apreiškimu, mes esam pašaukti šventėjimui. Šventėjimui. Tai pirminė mūsų kelionė yra ne kūniško gyvenimo klestėjimas, bet dvasinis gilus pasikeitimas mūsų charakteryje. Tam tikrų dydų išgyvendinimas ir dorybių pasisavinimas. Jėzus atėjo išgelbėti mus iš nuodėmių. Tai pirmasis jo darbas ir pirmasis jo pašaukimas toks. Jis atėjo gydyti suvargusių sielų, pavergtų sielų, ar tai geismo kažkokio, ar tai priklausomybės kažkokios, nedorybės kažkokios. Jis atėjo išvaduoti, padaryti tave laisvu. Ir kada mes kalbam apie savo dvasinį tobulėjimą, va šitoj vietoj mes teisėtai galime sakyti, viešpatie, kodėl aš pavydžiu bedieviams jų gyvenimo? Pavydas manyje gyvena, stebiu aplinkui. Ir man pavydu, kad va tas geriau, tas klesti, tas kitas. Aš esu pavydų žmogus. Ką aš galiu padaryti? Ateinat jūs pas pastorių, pastorius sako, nepavydėk. Ir jūs sako, gerai, valio, nepavydėsiu. Ar pasikeitė kas nors? Čia tik pavyzdys. Pavydas yra tik vienas pavyzdys. Galbūt yra, nu, galbūt piktas esame, ne? Piktas žmogus aš esu, ne? Ateina pas pastorių, sako, nebūk piktas. Nepyk. Nu, ko tu piksti, ko tu nervinės, kaip sesuo replikuoja, ko tu nervinės, jo? Yra tai manyje. Yra, aš pats nuo savęs pabėgti negaliu, aš esu piktas. Ir tai, kad pastorius arba kunigas pasakė, tu nepyk, pasimelsk va, trejus poterius. Ir ką, pagėjau? Nu ne.
Bet ką mes teisėtai galim daryti? Mes teisėtai galim kreiptis į Jėzų Kristų, kuris yra mano gelbėtojas. Teisėtai galim sakyti, viešpatį Jėzų Kristų, aš esu piktas. Bet tu esi tas, kuris gydai, tu gali mane gelbsti. Gelbėk mano sielą, gelbėk mane. Gelbėk mane, išlaisink mane nuo pykčio. Ir va šitoj vietoje aš teisėtai turėčiau sulaukti viešpaties atsakymo. Buvau piktas vakar, atsibudau šiandien. Vyras nepažįsta manęs, žmona manęs nepažįsta, ko tu čia nesikeiki, ko tu čia nesitrankai, kas čia dabar su tavim. Tai turėtų įvykti. Va šitoj srity ypatingai teisėtai mes galim tikėtis dievų galybės nužengimo ir veikimo mūsų gyvenimuose. Nes Dievas pašaukė mus tam. Tai yra jo tikslas. Ir dar vis dėlto noriu akcentuoti dar vieną dalyką ir jis yra užrašytas mūsų skaitytose 16 eilutėje. Vakaro atėjo žmonės sugabeno pas Jėzų daug demonų apsistųjų. Jėzus išvarė dvasia žodžiu ir išgydė visus ligonius. Nuo apsidimų, nuo demonų apsidimų. Dvasinių negalių, psichinių negalių. Velnio apsidimas nereiškia, kad žmogus psichiškai, nu, beprotis yra, kažkas ten nesusiorientuoja, jo. Bet gali būti priklausomybė kažkokia. Nuo kažkokio medžiagos, nuo kažkokio dalyko, nuo interneto, nuo pornografijos, nuo balažino ko, ko tik tai nori. Demoniškasis apsidimas reiškia prisirišimą kažkokią ir, ta prasme, vergystę tam tikroji dvasinį srityje. Jėzus Kristus išvarė dvasia žodžiu, išlaisvino. Bet paskaitykim dar toliau. Išgydė visus ligonius. Kad išsipildytų, kur aš čia dabar skaitau, kad išsipildytų, kas buvo pasakyta per pranašą Izaiją. Jis pasiėmė mūsų negalės ir nešė mūsų ligas. Jis išvarė dvasia žodžiu ir išgydė visus ligonius. Ir va tas išgydė visus ligonius, esu gundomas manyti, kad ne tik tai dvasinių ligų suimtus, ne tik tai psichinių ligų suimtus ligonius išgydė, bet išgydė ir tam tikrom fiziniam ligom sergančius ligonius, fiziškai sergančius. Ir šventam rašte mes nebereikalo skaitėm, raupsai, raupai, pagydė raupsuotą. Liga, kuri pasireiškia fizinių kūnų negalavimu. Toliau skaitydami matysime ir rasime, jisai pagydė Petro uošvinę, kuri gulėjo ir karščiavo nežinia dėl kokios priežasties, kas ten jai buvo. Prisilietė ir pagydė. Ir fizinis tas negalavimas dingo. Žmogus nuo prigimties luošas, negalėjo vaikščioti. Pagydė. Ir daugybė tokių dalykų, pagydė fizinių tų išorinių negalavimų priežastį tokiu būdu, kad pasikeitė ir fizinis kūnas. Todėl aš esu linkęs manyti, kad viešpaties galia skirta ne tik mūsų dvasiai taisyti, ne tik mūsų įdoms gydyti, bet ir mūsų fiziniam kūnui gydyti. Bet ar mes tikim tuo, ar mes pasitikėsim tuo, kad taip, tai yra viešpaties Jėzaus Kristaus pažadas mum. Kad išsipildytų, kas Senajame testamente buvo pranašauta apie Jėzų Kristų. Jis pasiėmė mūsų ligas, nešinant savęs mūsų negalės. Gal verta surizikuot? Gal verta surizikuot? Kaip tai galėtų atrodyti, aš galvoju, kaip tai galėtų atrodyti? Ogi galėtų atrodyti taip, kaip mes jau žinom nuo senų senovės. Kada Dievas pašaukė žmogų, apdovanoja jį šventąją dvasę ir prideda prie bendruomenės, prie tikinčiųjų būrio, bet kuri, atsiprašau, iš tikinčiųjų jis apdovanoja dvasinėmis dovanomis. Atsimenat, pirmas Korintiečiams 12, 13, 14 skyriai, atsimenat, viliuosi. Apdovanoja dvasinėmis dovanomis, kai kuriuos išmintimi, kai kuriuos pažinimu, kai kuriuos sugebėjimu pranašauti, tame tarpe
kitus apdovanoja dovanomis gydyti, daryti ženklus ir stebuklus, atskira dovana, kalbėti kalbomis ir daugybė kitų dalykų yra duodama. Broliai seserys. Tarp 12 ir 14 skyriaus, 12 skyrio pirmas laiškas korintiečiams kalba apie dvasinės dovanas, 14 skyrius apie surinkimo tvarką. Tarptų dviejų skyrių yra intarpas apie meilę. Ir apibendrinant 12, 13, 14 pirmo laiško korintiečiams skyrius galima būtų pasakyti va tokius žodžius. Broliai ir seserys Kristuje, labai šaunu yra turėti dvasinę dovaną. Labai šaunu suvokti save esant pranašu, pamokslautoju, galingu mokytoju. Labai šaunu yra mokėti kalbėti kalbom. Suprasti angelų kalbą labai šaunu yra. Visa tai jėga. Ir jis, apaštalas Povilas, sako, jūs siekite šitų dovanų. Melskite pas Dievą, kad pranašautumėt, kad pamokslautumėt, kad mokytumėt, kad daugybę darbų dalytumėt su viešpaties Jėzaus Kristaus vardu. Bet Povilas toje vietoje sako, bet aš jums rodau dar žymiai, žymiai kilnesnį kelią. Kokį? 13 skyrius. Meilė. Meilė. Didžiausia dvasinė dovana yra meilė. Broliai seserys, gali būti, kad kai kurie iš mūsų mes turime gydymo dovanas, kalbant apie dvasinės ir fizinės ligas. Mes turim gydymo dovanas, kažkuris iš jūsų. Kodėl surinkime jinai neveikia? Aš bijau, broliai seserys, kad dėl to, kad mes patys save stabdom nuo meilės. Ir neleidžia mūsų mylėti kitiems. Ar girdėjau? Mes patys save stabdome nuo meilės tarnystės kitiems ir neleidžiam mūsų mylėti kitiems, atmesdami kitų patarnavimus. Man pačiam nekartą teko susitikti su žmogum, kuriam sakau, leisk, aš pasimelsiu už tave. Žmogus sako, ne. Jokių maldų man čia. Kodėl? Matyt, todėl, kad kaip indas aš atrodau netinkamas. A, kas tu toks? A, ko tu čia melsit? Vad, jeigu ateitų kažkas, jeigu pamojuotų ten kažkokią šluotelę, atsiprašau, kad aš taip su tą krapylą taip į kunigus mūsų, jeigu pakrapintų, jeigu čia su smilkalais ten kažką padarytų, sukalbėtų maldą, paskeltų ten palaiminimą, o, su auksiniais rūbais dar, o, va čia, taip, o kas tu toks? Sunku pasakyti, kodėl žmonės atmeta, bet man teko tą daryti. Bet brolis esėtis, ar neteko ir jums taip pat pasielgti? Kažkas sako, nori pasimelsiu už tave. Ne. Dievas pats kažkaip. Dievas sutvarkys, jo. Galbūt buvo toks jums asmeniškai kažkas liktai viduj. Melskis dėt rankas. Bet mes patys. Ką? Aš? Dėt ranką? Ne. Nedėsiu. Jeigu nori kažkas kitas. Apie ką kalbu? Troškimas patarnauti iš meilės savo artimui ir judėjimas tą kryptimi atveria dvasinės dovanas. Jeigu mes nejudame, nebus tų dvasinių dovanų. Galbūt kažkas turime tus gydymų dovanas, bet kadangi stabdom save ir kiti stabdo jūs, neatsiverstus dovanos. Galbūt yra kitos dovanos kažkokios, reikalų tvarkymo, paguodos, patarimų ir kitos dovanos, kas apie ką yra parašyta šventuosiuose raštuose. Bet tik dėl to, kad mes nejudam ir kas, kaip sakyti, patys savo sakom, aš džiaugiuosi, kad bent jau savim pasirūpinu. Ką ten dar su kitu? Gerai, kad aš. Nu, negerai, kad tu. Meilė reikalauja eiti ir patarnauti. O tam reikia pajudėti. Ir sakyti, ar galiu to patarnauti. O tas, į kurį kreipiamasi, turi pagalvoti, gal iš tikrųjų verta priimti patarnavimą. Ir surizikuoti, ir išbandyti Dievą. O Dieve, ką tu darai?
Dievas suteikė savo žodžių galę. Viešpaties Jėzaus Kristaus vardu, atsimenat, mokytinius pasiuntė 10 mokytinių, paskui 70 mokytinių, sako, eikit skelbite evangeliją, gydykit ligonius, išvarinėkit velnius, tie parėjo, sako, wow, wow, tavo vardu velniai paklūsta. Ar nebūtų faina? Bet visai gali būti, kad gali atsitikti taip, kaip yra apaštalui Povilui. Velnias apie jį sako, pažįstu aš apaštalą Povilą. Ir jis nukentėjo nuo manęs ir aš nuo jo kenčiu. Reikia būti pasiruošusim, kada tarnausime Dievui savo dvasinėmis dovanomis, tai gali labai nepatikti piktajam. Ir galim sulaukti kažkokių prieštaravimų, priekaištų iš brolių seserų, kažkokių perspėjimų arba pabarimų. Iš pasaulio žmonių kažkokių ten priekaištavimų. Apaštalas Povilas buvo Dievo apdovanotas žmogus. Jo? Apaštalų darbų 14 skyrius ar kiti skyriai dar. Tokia istorija, jūs įsivaizduokite. Apaštalas Povilas pagydo nuo gimimo luošą žmogų. Sako, Jėzaus Kristaus valgų, stokis vaikščio, kaip? Vaikščio, tas atsistoja, pradėjo vaikščio. Pagonės nusprendė, kad čia dievai atėjo į jų tarpą, nusprendė paaukoti jiems aukų. Atitempė porą jaučių, ruošėsi pjauti, aukoti jiems aukas. Stebuklas įvyko, žmogus pagijo, dievai nužengė. Po valandėlės ateina religingi žydai. Ką jūs čia klausot, čia melagiai apgavikai, čia yra velnio įrankiai. Tie patys žmonės, kurie sakė, čia dievai atėjo, užmėtė apaštalą Povilą akmenimis tiek, kad galvojo, kad jisai numirė. Kokį pavyzdį duodu, brūlis, esi? Tarnaujantis dievui žmogus pažįstamas velniui. Ir kadangi pažįstamas velniui, jam nelabai patinka, kada tarnauja kažkas tai vardo, dievų vardo garbiai, ir ardo jų darbus, jo. Todėl mes galime visada turėti galvoj, mums reikalinga Dievo apsauga. Dieve, saugok mane. Pajudu pas kitą žmogų, patarnauju jam, viešpatie saugok mane nuo piktojo. Duok, kad pabūti man ramiai, saugiai. Įsijungiam apsaugos lauką. Esat matę fantastinius filmus. Ant rankos yra toks mygtukas, paspaudė, bum, balionas toks. Ir priešo strėlės nebepataiko, prie jis sproksta, nesužeidžia tavęs, taip mes maldu turim saugoti save. Taigi, broliai seseris, šį rytą noriu paraginti iš naujo atgaivinti savo pasitikėjimą Jėzumi Kristumi, kuris yra galingas už mus, pirmoji vietoj, kad keistų mus į savo paveikslą, kad apvalytų mus nuo įdų ir įdėktų dorybės, ir antroji vietoj, kad gydytų mus mūsų dvasę ir mūsų kūną. Surizikuokime per maldą į viešpatį, per pasišventimą, per prašymą jo pagalbos pasitikėti Kristumi, melsti jo pagydimą ir dvasinio, ir fizinio. Ženkime į tarnystės sritį, patarnaukime vienas kitam. Surizikuokim priimti patarnavimus. Ir pažiūrėkim, galbūt brolis arba sesuo bus besapdovanoti dovanomis, apie kurias mes nesapnavom. Tesaugo Dievas mus nuo abejingumo, nuo pasipūtimo, jeigu kartais atsivertų kažkokie nauji dalykai. Te padeda mums gyventi tikėjimu, kas reiškia rizikuoti ir žengti ant vandens į tokią nepažintą erdvę, nepažintus dalykus. Būkite drąsūs, lankyti vienas kitą, melsti su vienas kitą, prašyti atleidimo, atgailauti, jeigu reikia ir panašus dalykai. Pasitikėkime Kristumi, kuris turi visą valdžią dangui ir žemėj ir bažnyčiai. Amen.